7bet lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kokios mintys? Tokios mintys. Nėra dar labai dėl ko džiaugtis, bet pirmą vietą grupėje vis tiek yra kažkoks įvertinimas. Trijų pergalių iš Lietuvos rinktinės pirmajame etape tikėjomės visi. Bet kiek iš jūsų galvoja, kad su Juodkalnija pavyks susidoroti be didesnių problemų? Mačai prieš Egiptą ir Meksiką te buvo malonus formalumas, o čia pamatėme ir super įdomią taktinę kovą. Rinktinės bandėm pradėti su šiokia tokia aventiūra. Iš Virgiaus Šeškaus paim turbūt epizodą. Ji parodė, kaip lengva šiuolaikiniame krepšinėje išryškinti nemetančių žaidėjų. Bėdas. Net JV po rungtynių išskyrė būtent pasirinkimus gynyboje stabdant Vučevičių ir Kendriką Perį. Apie tai ir šis video. Esminės detalės strateginėje dvikovoje tarp Lietuvos ir Juodkalnijos trenerių štabų, geriausia mačo rinktinėje sužaidusių Jokubaitį ir kitus pergalę nukalusių žaidėjus. Iš pradžių šis video turėjo būti ir apie Egiptą, ir Meksiką, ir Juodkalniją. Bet pirmieji mačai netapo nieku daugiau negu lengvu apšilimu prieš realias kovas. O mačas su Čikagos Bulls aukštaūgio vedama ekipa suintrigavo jau nuo pirmosios atakos. Juose dažnai pasimato būtent svarbiausi trenerių kambarėlėje paruošti akcentai. Esminiu surprizu tapo Tado Sidekerskio gynyba prieš tą patį Vučevičių. Nedažnai pamatysi trečią numerį besidenginti prieš centrą. Pagrindinė to mintis – apsaugoti Džeivynoje Perį Vučevičiaus 2 prieš 2. Tokį sprendimą padiktavo ir kitų Juodkalnijos žaidėjų problemos su metimais iš toli. Pavyzdžiui, Radončičius, kurio gynyba buvo paskirta Valančiūnui, praėjusį sezoną Zaragosoje tritaškius metė 23% taiklumu. Todėl Jonas galėjo ramiai prisimti šerifo vaidmenį baudos aikštelėje. Pamatę tai, Juodkalnija iš karto reaguoja ir siunčia Nikolai baudos aikštelę. Tadas jį stumia į galą, kur laukia JV pagalba, Rokas tarp dviejų žaidėjų visi pasiruošę rotuoti. Tačiau to neprireikė, nes Sidekerskis pats puikiai susitvarko švelniai pastumdamas Vučevičių, kuris prameta ir prašo pražangos. Visų rungtynių metu Tadas palaikė maksimaliai leistiną kontakto lygį Vučevičiaus pausta po metu, o to užteko priversti jų atkalinėti klysti savo metimuose. Po kelių atakų vėl tas pats vaizdelis. Vučevičius nugarai krepšį, bet šį kartą Radončičius kampe. Jono tai niekur nepajudina, bet čia prasideda gynybinės klaidos trukdžiusios pirmoje pusėje. Normantas reaguoja į perdavimą rotuodamas link žaidėjo, ties kurio lietuviai susitarė rizikuoti ir palieka laisvą Perį. Tą Margiris supranta per vėlai ir prasižengia iš didelio noro sutrukdyti metimui. Bet kokiu atveju pažiūrėkite, kokį sumišimą šis manevras sukūrė Juodkalniečių kalvose. Kokią prasmę turi šis Perį pikenrolas, jei JV tiesiog laukia baudos aikštelėje. Radončičius nepakimba ant pirmo kablio, ko bando įmesti kamuolį Simonovičiui prie žemesnį Brazdeikį, bet Jonas ir vėl pagalboje ir antras toks nuėjimas suvilioja Dino dar vienai plytai. Iš tikrųjų, nėra ta Kendriką Perį taip lengva sustabdyti, kaip galbūt po vakar atrodo. Čia jis gražiai išmaudo Brazdeikį, bet kas iš to. Dar viena JV pagalba ir Radončičius namo pamatus jau baigia įsirengti. Kitoje pusėje Rokas prameta ir tuomet vyksta nesuplanuotas dalykas. JV toli nuo Radončičiaus ir jį perima Brazdeikis. Taip jau kartais atsitinka, ką padarysi. Juodkalnija toliau žaidžia 2 prieš 2 ir Igi teisingai atlieka JV vaidmenį. Saugo baudos aikštelį ignoruodamas 8 Juodkalnijos numerį. Bet JV irgi sugalvoja padėti, nors to daryti tikrai nereikia. Puikus metikas Simonovičius lieka laisvas ir už tai neatleidžia. Time out ir gynybiniai planai keičiami. Tačiau tikrai nebuvo taip, kad lietuviai skendėjo giliame minuse. Rinktinės puolimas veikia nuostabiai, o čia visų pirma turėtume padėkoti geriausią mačą rinktinės sužaidusiam Jokubaičiui. Kaip jis atakavo drop gynybą visas 40 minučių, buvo gražu žiūrėti. Jau pirmoje atakoje jis pasiema Perį įkaitų ir Dragičiaus stiliumi į varo vidutinį. Kitame klipe vėl atakuojamas dropas, Stadas puikiai kerta nuo 45 laipsnių, atlaisvindamas koridorių verštis ir sujudindamas gynybą. Sukuriamas laisvas metimas Brazdeikiui, kuris gauna kamuolį iš Roko laiku ir vietoje. Galbūt prisimenate, kad video prieš čempionatą kalbėjau, kad mūsiškių sėkmė priklausys nuo to, kaip išnaudos pagalbas prieš JV. Čia dropo gynybos metu Radončičius itin giliai padeda nuo Kuzminsko. Rokas siunčia nuostabų skersą pasą jam ir šis neklysta. Kam keisti tai, kas veikia? Vėl ta pati step-up užtvara iš JV ir Rokas autostradoje aplenkė Vučevičių, nesulaukęs didesnio pasipriešinimo iki pat krepšio. Galbūt jau pastebėjote, bet kokia energija nuo pirmosios atakos spinduliuoja Jokubaitis ir kaip viską pakeičia taiklus pirmasis metimas. Čia jis vėl veržiasi į baudos aikštelę, nesustoja po perdavimo ir šis judėjimas susuka Juodkalniečiams galvas. Žaidėjas net nežada sustoti, po netaiklaus varžovo metimo iškart įeina į keturių kampų pikenrolą, įsiveržia giliai sutraukdamas gynybą ir dar kartą teisingai vertina situaciją. Pagalba eina link Dymo, o jie ir vėl pasinaudoja Kuzminskas.
Here's Kuzminskas. Make that two in a row for him. Kuzminskas says you can hit a couple threes right back at you. Tiesiog įspūdingas Roko pirmasis kelinys. Grįžtame prie gynybos. JV atsisėdus Kazys pakeičia sistemą. Pereiname prie agresyvesnės stepauto gynybos su varžovų gynėjais. Tokiu būdu neleidžiame kurti jiems, bet vėlgi verčiame mesti tuos, kurie nepataiko. Čia Bendžius priverčia Perį atsisveikinti su kamuoliu pikenrole, o teisingos rotacijos leidžia spėti visur. Taip, Jotkalnyje nepataikė ir nemažai gerų metimų. Bet lietuviai akivaizdžiai privertė juos jaustis nepatogiai. Pažiūrėkite į Kuzminsko ir D-Mo gynybą šioje atakoje. Dubulievičius nori centruoti prieš Bendžių, bet Kuzė per 2 metrus atsitraukė nuo nemetiko su kamuoliu, o vėliau D-Mo padeda nuo Radovičiaus. Šie du žaidėjai pataikė vieną tolimą metimą iš 7 kartų sudėjus. Tuo tarpu puolime lietuvių gynėjai nesustodami daužė drop gynybą į šipulius. Normantas perėmė gerą pavyzdį iš Jakubaičio ir taip pat drąsiai, be skrupulų lindo iki pat galo, taip surinkęs visus 3 savo taškus. Šį kartą nuo suolo įėjęs Tomas Dimša sudavė dar smagesnį impulsą. Lietuviai suko kamuolį dideliais greičiais ir tai nepaliko lėtiems Jotkalnijos centrams jokių šansų apsiginti dviejose pikenrolose iš eilės. Atrodė, jog mes buvome tikri, kad esame geresni. Taip ir žaidėme. Dimšas čia leidžia į vidurį, bet jis tiesiog eina iki pat krepšio, nusistumė Michailovičių ir pelno. Nuo 2 taškus. Dimša. Deep! Takes a strong dribble move under control, the ability to create your own offense. Vėliau jau Roko nieks neleidžia į vidurį, bet kadangi Vučevičius giliai dropė, D-Mo net nestato užtvaros, į žaidėjas gali be problemų atakuoti, o tada atiduoti juvelyrinį perdavimą Motiejūnui. Jakubaitis sužaidė begalę pick'n'rollų per mačą ir turbūt tik viename jų padarė blogą sprendimą. Čia jis paeina į vidurį, kad turėtų daugiau erdvės, tada įeina giliau ir kabina balioną JV, bet kapitonui nepavyksta įmesti iš patogios padėties. Į žaidėjas net leido gazo pedalų ir antrojoje pusėje. Perį prieina per arti ir iškart nuo to nudega. Patiko, kad Jakubaitis ir visa rinktinė noriai didino rungtynių tempą pasitaikius menkiausiai progai. Nuo puikių JV pirmų perdavimų iki gynėjų greitų perėjimų. Po to sekė dar vienas Roko vidutinis prieš Vučevičiaus dropą ir puiki kantrybė išlaukiant komandos draugo kirtimo. Sudėtinga Kuzės metimas sugeria lankas, o čia metas atiduoti duoklį ir kitiems dviems mačo herojams. Mindaugas buvo tiesiog fantastiškas išnaudodamas progas, kurias gynėjai sukūrė prieš tą patį dropą. Jau anksčiau matyti tritaškai, flauteriai, viskas krito, o polėjas rungtynės pabaigė su 15 taškų ir 5 neikliais metimais iš 6 į žaidimo. Matėme ir savalaikių pagalbų nuo nemetikų, bet netrūko ir mažiau pastebimo darbo. Aktyvaus ėjimo ant atšokusių kamulių. Kartu su Sedekerskiu jie suteikė 5 antruosius šansus Lietuvai, o tai virto 13 papildomų taškų. Viską kartu sudėjus fantastiškas mūsiškių pasirodymas. Puikus trenerių sumanymai, geros korekcijos, agresyvūs žaidėjai žinantis silpnasias varžovų vietas ir didžiulė energija. Išlaikant šią kombinaciją ir toliau galime tikėtis malonių rezultatų šiame pasaulio krepšinio čempionate. O ką apie lietuvių pasirodymą su Jotkalnyje ir tolimesnius šansus matant kitus varžovus galvojate jūs? Laukime jūsų nuomonių apačioje, nepamirškite paspausti like mygtuko ir susimatysime kitose video. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Paspausk like, jeigu patiko, prenumeruok kanalą, jeigu dar nesi to padaręs, nuo daugiau turinio, išskirtinio turinio BN+.